Jau Šiluvoje savanoriauju realiai jau 7 metai nuo Šiluvos atlaidų, nuo pirmo kurso atradau piligrimų centrą Kaune ir jis pakvietė, kad savanoriaučiau Šiluvos atlaiduose. Ir tai tapo tiesiog mano rudens tradicija. Išvažiuot porai savaičių, atitrūkt nuo darbų, nuo studijų, nuo mokslų, susitikimų ir staptelėt, įkvėpt, susidėliot mintis ir pasiruošt naujam semestrui. Ir metai iš metų to savanoriaudavau ir pamačiau šiemet galimybę savanoriaut vasarą, tai net ne rudenį. Tai kažkaip širdį sukirbėjo, kodėl nepabandžius, tai užpildžiau anketą. Susiskambinau ir aš jau čia. Savanorystė Šiluvos atlaiduose yra toks savaitės trukmės labai intensyvus laikas, kur apstų žmonių, apstų susitikimų ir kasdien susitinki su būriu žmonių, su kurių net nespėjai suskaičiuoti, nespėjai sužiūrėti, bet labai daug skirtingų dalykų. Savanorystė vasarą yra toks ramesnis laikas. Turbūt esminis dalykas, tai kaip ir jau minėjau, sutikti kitą žmogų ir kad jis galėtų čia sutikti Kristų, galėtų staptelėti, sutikti save ir padėti, kad būtų kuo lengviau jam čia staptelėti. Ypač šitas visas laikas pandemijos buvo toks mums visiems iššūkis, kai mes galėjom labai gerai su savim susipažinti ir būti su savim. Prieš kelias dienas sutikau du turistus, kurie atvažiavo į Šiluvą su motociklais ir jie net nežinojo, kad čia yra Šiluva, net nežinojo, kas čia per vieta, bet keliauja po Lietuvą, bandydami atrasti ir pažinti naujas vietas ir taip užklydo į Šiluvą. Ir turėjau tikrai gražią progą su jais pasivaikščioti po Šiluvą, papasakoti istoriją, pasidalinti savo patirtim. Ir kadangi čia užklysta tikrai daug piligrimų, tai labai ir reikia to jauno žmogaus, kuris sutinka, kuris palydi, pasitinka, jeigu nori atrasti naujų dalykų, jeigu nori ūktelt, jeigu nori susipažinti, jeigu nori pažinti ir įprasminti vasarą, tai puikiai proga atvykti į Šiluvą, atrast save, atrast Šiluvos šventovę, atrast Kristų, Mariją ir atrast save ir šią savanorystę. Savanorių Šiluvoje galima rasti prie bazilikos, prie koplyčios aikštėje, bet turbūt labiausiai reikia ieškoti šitos žalios maikutės ir nebijot prieiti ir nebijot klausti savanorio. Ir jis pasistengs pagelbėt, patart, pasakyt, papasakot ir pabūt ir pabendraut.